draugai. 2019 metų vasario 20 dienos aš niekada gyvenime nepamiršiu. Pas mūsų žmona gimė vaikas, šiek tiek anksčiau negu mes tikėjomės, beveik 4 savaitėm anksčiau. Tai 3 kg 40 gramų, 51 cm Richardas. Aš manau, kad šitas podcastas būtent vat, su šita, štai tokia žinia, tai tiesiog idealiai tinka vienas kitam. Gero žiūrėjimo, pas mane labai daug emocijų, nu kažkas neįtikėtino. Ačiū, kad esat ir gero žiūrėjimo, draugai. Darau tai, ką moku daryti, ką mėgstu daryti, ką suprantu ir darau tai nuoširdžiai. Viskas. 7-metis prieina ir sako, tėti, nupirk man iPhone'ą. Ką daryt? Ir jie gimsta su visais reikalingais mechanizmais, kad išgyventi čia. Tik tai jiems reikia šiokių tokių gairių, šiokių tokių nuorodų ir taip toliau. Bet vaikai mokosi patys. Mes per daug kišamės į jų mokymosi procesą. Nereikia bijoti ir iš karto galvoti, kad neimk sudaužysi. Taip. Vaikas su ta stiklinė, mes dar nežinom, ką jis padarys. O jau saugom stiklinę. Bet neapsaugom vaiko smalsumo. Ne, tik tai po pokalbio, nes man būdavo baisu nežinoti, kam įteikiu ginklą į rankas. Reikia simti vaiką ant rankų, reikia jas apkabinti, reikia išgirsti jį iš pirmo karto, kai jis kreipsis tėti. Ką? Iš pirmo karto, ne iš aštunto. Koks vaikas nori sėdėti prie pianino, o ne pažaisti lauke, nu gerai, pažaisti lauke nieks labai dabar nebenori, bet kažką tai paveikti kitko. Ką tu pasakytum kiekvienam pasaulio tėvui, mama? Labas, klausykit, paskutiniai podcastai tiesiog kažkur skrenda į kosmosą. Peržiūrų skaičius yra neįtikėtinas, jūsų komentarai, jūsų laikai, jūsų pasidalinimai, aš visą tai matau, prenumeratorių skaičius auga tiesiog eksponentiškai. Labai labai jums už tai dėkoju. Dar vienas atsidėkojimas jums būtent už jūsų aktyvumą, už jūsų komentarus ir pasidalinimus yra būtent šis podcastas. Žinokit, pirmą kartą aš pabandžiau padaryti podcastą su Vaidu Arvasevičium 2017 metais. Žinokit, tai yra dar vienas įrodymas, kad atkaklumas ir užsispyrimas ir toksai tikslo siekimas visada priveda iki gero rezultato. Pusantrų metų mes derinome su Vaidu ir tik tai dabar mes padarėm su jo podcastą. Bet žinokit, kokį podcastą mes padarėm su jo. Išskrisit į kosmosą. Nesvarbu, ar jūs dabar turit vaikų, ar jūs tik tai planuojat, ar netgi nesusimastot. Žinokit, šitas podcastas yra, aš tai pasakysiu, jisai bene gyvybiškai svarbus kiekvienam Lietuvos ir pasaulio piliečiui pasižiūrėti. Tiesiog jūs sužinosite tiek daug apie save, apie savo vaikus, apie savo būsimus vaikus, apie savo tėvus, apie viską. Žinokit, tai yra labai labai svarbu ir jūs turbūt žinot, kad visai nesiniai buvo publikuojami duomenys tyrimo, kuris buvo daromas beros 50 arba 60 metų ir rezultatai tiesiog žmonės pribloškė. Laimę žmonėms suteikia būtent bendravimas su savo artimaisiais. Tai yra geri santykiai su savo šeima, su savo antraja pusė, su savo vaikais. Tai žinokit, šitas podcastas pastumės jūs link būtent geresnių santykių su jums artimais žmonėmis. Draugai, turbūt paskutinį komentarą, kurį duosiu apie šitą žmogų ir apie šitą podcastą, tai jeigu jūs kada nors internete paklausit, kas yra geriausias žmogus, kuris veda seminarus, paskaitas apie vaikų auklėjimą, 99% kad komentaruose pasipils Vaidas Arvasevičius. Jo vardas, jo pavardė visur tiesiog bus, nes tiesiog asocijuojasi man ir visiem kitiem vaikų auklėjimas tik tai su Vaidu Arvasevičiu. Draugai, prieš jums pradedant žiūrėti šitą podcastą, tai kaip visada prizai, draugai, šiandien pas mus kaip visada 5 prizai. Prizas numeris 1, tai ši nuostabi knyga, Gary Chapmano 5 meilės kalbos. Jeigu kažkas iš jūsų neskaitė šitos knygos arba nematė seminaro, konferencijų, būtent šitą temą, būtent paremta šitą knygą, tikrai rekomenduoju šią knygą jums įsigyti, o prieš tai be abejo ir pamėginti laimėti. Antras prizas, tai bet kuri knyga iš mūsų draugų audioteka.lt, mūsų seni geri bičiuliai ir partneriai. Beje, draugai, video aprašyme yra nuoroda podcastai.lt, įveskit savo elektroninį paštą ir savo vardą ir mes kiekvieną savaitę, kada darom didžiulės nuolaidas, didžiulius išpardavimus iš audiotekos, mes atsiūsime jums elektroninį laišką su nuoroda ir su nuolaidos kodu. Pavyzdžiui, pas mus knygos būna kainuoja 20 eurų, bet su mūsų nuolaidos kodu knygos kaina beveik visada
siekia maksimum 4,99 €. Kai kada nuolaidos siekia iki 7,5%. Būtinai paspauskite ant nuorodos, veskite savo elektroninį paštą, savo vardą ir viskas. Trečias prizas tai yra vieno mėnesio narystė mūsų Life Academy. Ir jūs galėsite pasižiūrėti visus prieš tai vykusius seminarus. Kaip matote, dabar ekrane jų pasirodė krūva ir netgi netelpa visi seminarai, kuriuos jūs galėsite pasižiūrėti tapę Life Academy nariais. Ketvirtas prizas tai vienos valandos konsultacija su manimi. Aš jūs pakonsultuosiu mitybos, sporto, motivacijos, psichologijos ir elektroninio verslo klausimais. Ir penktas prizas, draugai, tai yra bet koks seminaras iš didžiulio sąrašo, kuris pas mus bus video aprašyme. Galėsit pasirinkti bet kokį ir aš jums jį padovanosiu. Galėsit pasižiūrėti. Kaipgi laimėti vieną iš šitų nuostabių 5 prizų? Viską žinokit labai paprasta. Paspausti būtinai like šitam video, pakomentuoti, parašyti įdomų komentarą, pasidalinti šito video su savo draugais, ypač moteris, jeigu jūs žiūrit mane, tikiuosi, kad žiūrit, šis video mums bus labai naudingas, taip kad prašau, pasidalinkit šito video per visus forumus, per visas Facebook grupės, savo draugiam nusiųskit, nes tikrai, nebūkit godžios, šis podcastas naudingas kiekvienam Lietuvos piliečiui. Ir paskutinė sąlyga, ketvirta, tam, kad laimėti konkurse, tai tiesiog prenumeruoti mano kanalą. Draugai, aš turiu tikslą, šiemet aš noriu pasiekti 100 000 prenumeratorių, mes turim beveik 40 000, judam labai smarkiai, bet vis dėlto šiek tiek, draugai, nepakanka jūsų palaikymo ir jūsų pasidalinimo ir jūsų prenumeratų. Taip kad, draugai, vos nepamiršau, klausykit, kavos arba arbatos pasidarykit, paimkit kokių gerų užkandžių, sveikų, skanių. Ir beveik 2 valandas, draugai, beveik 2 valandas praleiskit su manimi ir su Vaidu Arvasevičiu. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 € vertės biletą vos už 59 € su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Vaidai, iš mano darytų daugiau negu 100 podcastų, esi vienintelis žmogus, kuriam aš šitą idėją pičinau arba siūliau virš 2 metų. Aš pasižiūrėjau vakar kaip tik istoriją, ar už vakar, 17 metų, rugpjūčio 10 dieną, berods pirmą kartą aš to buvau parašęs. Jeigu taip paimti overall, nu, iš viso, kiek žmonių pas mane čia buvo ir kiek žmonių siūlo mano žiūrovai, tai per tuos visus metus tavo pavardė buvo daugiausia kartų paminėta. Ką reikia padaryti, kad jeigu mes pradedam kalbėti apie vaikų auklėjimą, kad vienintelė tavo pavardė iš karto išplauktų ir jokių konkurentų, sakykime, jokių kitų pavardžių aš nesu matęs? Aš nieko nedarau specialiai tam, kad mano pavardė būtų kažkokia topuose. Taip. Aš tiesiog darau tai, ką moku daryti, ką mėgstu daryti, ką suprantu ir darau tai nuoširdžiai. Viskas. Kiek metų tai tęsis? Nu, aš tiesiog galvoju, kiek čia metų reikia įdirbio, kad tokia monopolija būtų gerąją prasme. 10 metų. Nuo ko viskas prasidėjo? Kodėl būtent šita tematika? Nežinau, nėra tokio taško, nuo kurio viskas prasidėjo. Gimė vaikai man pačiam. Ir kilo klausimų. Šita tema, taip, aktuali pirmiausia buvo man pačiam. Aš prisimenu, pirmą kartą į televiziją papuoliau augindamas pirmagimį. Ir ten kažkoks klausimas buvo, dabar tiksliai nepamenu, toks apie tai, ar reikia vaikus mokyti kažkaip specialiai, daryti gamtinius reikalus ant puoduko, ar kažkas tai tokio. Mano pozicija buvo tokia, kad nereikia nieko specialiai mokyti.
Ir tai buvo prieš 20 metų, prieš 20 su virš, nes mano vyriausiam dabar 22 metai. Kiek? 22 metai. Toks nekuklus klausimas, kiek tau metų gali būti? 43. Nekas kurs barzdas ir bus. Jo, ir mano žodžius komentavo gydytoja, daktarė, kuris sakė, ne, reikia, aš sakau, nereikia. Va, tai prieš 20 metų aš jau buvau papuolęs į televiziją su kažkokiamis idėjomis, erezijomis, kad kažkaip tai mes auklėjom vaikus per daug, dėdami į tai pastangų ir per daug tikėdami tuo, kad vaikus yra vienintelis kelias išleisti gyvenimą, tai juos išauklėti ir paruošti gyvenimui. Tai mano koncepcija apskritai ir mokymuose aš naudoju tai, kad vaikai pirmiausia mokosi patys gyvenimo. Mums reikia tik tai atrasti savo pačių poziciją, savo pačių vaidmenį, bet mes nesam tie vieninteliai, kurie atveda vaikus į gyvenimą. Jie gimsta, mes juos pasikviečiam, ir jie gimsta su visais reikalingais mechanizmais, kad išgyventi čia. Tik tai jiem reikia šiokių tokių gairių, šiokių tokių nuorodų ir taip toliau, bet vaikai mokosi patys. Mes per daug kišamės į jų mokymosi procesą ir taip greunam ir savo gyvenimus, ir vaikų gyvenimus. Nu, greunam gal per šiurkščiai pasakiau, bet chaoso įnešam tai kaip turi būti. Nu, patysigiai, jeigu aš klystu. Pavyzdžiui, vaikas ateina ten 2-3 metų ir jeigu jis paima stiklinę, tai nereikia jam iš karto aiškinti, kad tai yra stiklinė, tai jis pačiupinėja pats. Ne, ir nereikia bijoti ir iš karto galvoti, kad neimk sudaužysi. Taip. Vaikas su ta stiklinė, mes dar nežinom, ką jis padarys, o jau saugom stiklinę. Bet neapsaugom vaiko smalsumo, vaiko bandymo, tyrinėjimo savęs, stiklinės aplinkos visos. Tai realiai mes tokie tėvai turėtume būti tokie tarsi stebėtojai, kad jisai ten nenukristų kažkur ten nuo šlaito, sakykime, arba ten, jeigu paima žvakę, dar kažką nenusidegintų, bet ir tai turbūt instinktas jam duos žinot, kad čia kažkaip karšta, turbūt nekišiu čia pirštų. Yra vietų, kur mes turim vaikam, aišku, duoti reikiamas nuorodas, kad nenukentėtų. Bet iš kitos pusės žiūrint, mes kaip tėvai esam labai baikštus. Ir mane tai truputėlį liūdina. Mes tokie baikštus, kad neleidžiam vaikui patirti šito gyvenimo tokio, koks jisai yra iš tiesų. Ir neleidžiam vaikui sustiprėti. Vaikai stiprėja ne mūsų nuorodų ir nurodymų dėka, o savo patyrimų. Ne visi patyrimai, aišku, yra naudingi, bet didžioji dalis patyrimų yra apriboti dėl mūsų noro apsaugoti, kad nesusižeistų, kad nenuliūstų, na, daiktus apsaugoti, juos pačius apsaugoti ir taip toliau. Ir mes daugiau nieko neveikiam, tik tai auklėjam vaikus, užsimam vaikai, saugom vaikus. Begalė laiko atsilaisvintų, jeigu leistume jiems patirti gyvenimą truputėlį, na, jiems įprastų būdų labiau, negu kad tokiu, kokį mes siūlom jiems. Vaidė, o kokia tavo paties vaikystė buvo? Praėjo, kažkaip tai skausmai buvo ir iš tų skausmų galbūt gimė tas didesnis noras auklėti kitus vaikus, savus kitus, padėti kitiems tėvams? Ne, aš turėjau pakankamai daug laisvės. Daug laisvės kūrybai, daug laisvės smalsumui. Aišku, buvo ir įdomių nutikimų, visi jie baigėsi laimingai, tačiau aš labai dėkingas savo tėvam už tai, kad tos laisvės buvo pakankamai daug. Aš nebuvau varžomas, nebuvau kontroliuojamas, o ir kontroliuoti nebuvo galimybės. Ryte aš išeinu ir grįšiu tik tai kažkada. Todėl, kad manęs susekti mobiliais telefonais, GPS-ais nebuvo įmanoma, nes tai buvo tiesiog neatrasta dar. Tai va, iš vienos pusės, iš kitos pusės nebuvo mano tėvai kontroliuojantis, jie nesikišo labai smarkiai į mano gyvenimą. Kažkur tai prabėgus ten dešimtmečiam, aš galėčiau pasakyti, galėjo pažiūrėti truputėlį kitaip, galėjo truputėlį dėl mokslų gal paspausti, galbūt paspausti šian, galbūt paspausti ten, bet aš taip kalbu tik tai iš šiandieninės perspektyvos, 20 metų, 30 metų. Patirties perspektyvos ir stengiasi tokias mintis varyti šalin, todėl kad pavėluota išmintis, jinai yra bergžė. Šiandien aš žinau, kas galėtų būti geriau prieš 30 metų. Paralelinė realybė. Tai yra, na, visiškai nenaudinga galvoti šitaip. Aišku, galima buvo padaryti kitaip. Ką aš daryčiau kitaip, jeigu būčiau per daug šitoj vietoj galim ir sustoti.
buvo viskas taip, kaip turėjo būti ir aš esu dėkingas už tai. Buvo paauglystėje cigaretės, alkoholis? Ne, nebuvo šitą. Apsaugojo tėvai ar tiesiog tavo interesas skiriasi nuo... Ne, neapsaugojo tėvai, anaip tol. Tėvai gyveno paprastą, įprastą gyvenimo būdą su visomis šventėmis, baliais. Ir buvo ir cigarečių, ir tabako, ir alkoholio. Aš pats tiesiog rinkausi, nežinau, ko vedinas. Sunku man dabar atsirinkti, bet aš buvau sportininkas, labai daug sportavau, daug treniravausi, stiprinau kūną, meditavau ir man tai buvo tiesiog nepriimtina, nereikalinga ir niekada neprilipo. 43 dabar, jeigu vaikystė, paauglystė, nu minus prieš 30 metų, nu tai grubiai tariant 80-ieji metai, meditavai? 90-ieji. A, jau... Aš 75 gimimo, tai yra 90 metai, tai... Sąjūdžio laikai, lakščiau tarp laužų prie Seimo rūmų, pardavinėjau arba dalinau, neprisiminu, atgimimą laikraštį tokį, vaišindavo arbata prie laužo, veržiausi, kai tankai važiavo sausio 13-ąją. Atsiprašau, pro mūsų namų langus, mes prie Šiaurės miestelio gyvenom, tai pro mūsų langus važiavo tankai ir aš veržiausi per duris, nes jaučiau, kad vyksta kažkas tai, kur aš turiu būti, paauglystė. Bet mama užrakino duris ir tik per mano, sako, per mano lavoną niekur neįsi. Tai aš per sausio 13-ąją buvau užrakintas bute. Gal ir gerai. Gal ir gerai. Bet turbūt televizija buvo įjungta? Taip, mes matėm, kas vyksta. Ir tėvai dėkojo Dievui, kad pavyko mane sulaikyti nuo kažko tai, kas galėjo baigtis liūdnai. O taip, aš meditavau. Buvo kažkiek prieinama man literatūra, meditacinė literatūra. Iš rankų į rankas pardavinėjami rusų kalba žurnalai, kur buvo aprašomos technikos, cigūno technikos ir taip toliau tokie va dalykai. Bet tais laikais tokia literatūra nebuvo uždrausta? Jinai buvo parduodama gatvėj, prospekte, ant akmens pasidėjus, uždrausta, jinai nebuvo, bet prisimenu, kai karate pradėjau lankyti, tai buvo tik pasibaigęs tas laikas, kai visus karatistus įrašydavo į įskaitą milicijos. Ką tik. Kokia proga? Todėl, kad jie potencialiai yra pavojingi. Mes mokydavomės technikų, kurių niekas nežinojo, negirdėjo, galvojo, kad mes esam, na, ginklas. Bet tik tai karatistus, boksininkus, kaip boksininkus, visus kovos ne, medicinus. Karatistai buvo kažkas tai tokio specifiško. Labai. Dėl šito? Gali būti ir dėl to. Nusistatymas kažkoks, tam tikras disciplina ir visa kita. Taip. Technikos buvo sudėtingos, technikos buvo neįprastos, neatpažįstamos. Treniravomės Rusiuose, kol išrindom į viršų iš pogrindžio. Dar dabar prisimenu, kaip aš treniravausi Rusiuose ir savo rūsį turėjau, rūsį. 2 metrai ant dviejų, tokį, kur kriaušė kabojo ir keli akmenys sunkus, vat, ir visi svarmenys. Tai tokia ta paauglystė. Kiek metų propagavai karate? Porą metų viso labo, kol nesusidūrėjau po to su konfu, vinčiūno atšaka ir po to susipažinau su Bruce Lee filosofija kovinė, labai mėgau jo filmus. Ir metams bėgant man pavyko, toks šansas atsirado, priėmė mane. Išvykau į Ameriką treniruotis pas Bruce Lee mokinius ir sėmiausi ten žinių iš pirmų lūpų. Ne iš pirmų lūpų, bet iš mokinių, kurie treniravosi su Bruce Lee ir kurie jau treniravo savuosius mokinius, pirmos, antros kartos mokiniai. Va, ir ilgai pats treniravau ir turėjau savo sporto mokyklą. Aš esu visiškai diletantas šitoje sporto šakoje ir aš negaliu suprasti kungfu, ypač kungfu. Tai sporto šaka, kovos menas ar savotiška disciplina? Sporto šaka tai tapo tada, kai buvo apribota tai taisyklėmis ir persikėlė į ringą. Taip. Į bet kokį ringą. Tai yra sportas. Kai žmonės eina, treniruojasi tam tikros kovinės šakos tam, kad sveikatintis, kad patenkinti smalsumą, tada tai tampa sportu. Tai sporto klubas, ar ten kovos menai, ar boksas, ar plaukimas, ar svarmenis, tai sportas, tas pats sportas. Tuo tarpu tai yra kovinis menas, tai yra ginklas. Aš priimdavau žmonės tik po pokalbio, niekada nepriimdavau žmonių tiesiog šiaip savo iš gatvės. Ateini, treniruojas, nenori, neini, nori, eini. Ne, tik po pokalbio, nes
man būdavo baisu nežinoti, kam aš teikiu ginklą į rankas. O tai, ko mokiau aš ir ką mokiausi Amerikoje pas Bruce mokinius, tai tie judesiai, jie iš tiesų yra nesportiniai, jie nepriboti taisyklėmis, jie nepriboti jokiais etikos ar garbės supratimais, kas gali kažkam tai atrodyti keista, bet kai man kyla pavojus gyvybei, aš negalvoju, kas yra etiška, kas netiška. Tu turi minėjau smūgius žemiau juostos? Taip, smūgius žemiau juostos, pavyzdžiui, taip. Kung-fu, kiek procentaliai yra psichologija ir kiek yra fiziologija? Procentai sunku labai vertinti man. Nu bent jau, kuri dalis dominuoja? Manau, kad psichologija yra 99%. Wow. Na, čia truputėlį taip provokuojančiai pasakiau. Tuo tarpu man teko pažinti žmonės, kurie techniškai buvo įgudę, fiziškai pasiruošę, tačiau nieko negalėjo padaryti realioje situacijoje. Jo, jeigu 5 metus žmogus treniruojasi po 3-4 kartus per savaitę, 4 metus, galim suskaičiuoti, kiek čia treniruočių, labai daug, ir per 20 realybės sekundžių jisai būna patiestas ant žemės be sąmonės, tai reiškia 99% psichologija lemia. Tau pačiam, kaip augusim turbūt ant visų Bruce Lee filmų, Bruce Lee buvo idolas. Taip. Kuo esi toks ypatingas? Matai, man 30 metų. Aš nepagavau tos bangos visiškai. Aš net nematęs turbūt 2 filmų, galbūt vieną matęs arba tik tai ištrauką. O dabar aš vis apie tai mažai kas kalba. Vieni vadina tai bene didžiausių mitų iš vis kovos menų pasaulyje, kiti sako, kad jisai buvo savotiškas devaitis ir atlikdavo tokius veiksmus ir tokius dalykus, kurių iki šiol nieks negali pakartoti. Jo filosofija man buvo įdomi tuo, kad jis atsisakė mokytojo kaip tokio instituto. Jis vadovavosi tą filosofiją, kad mes vidujai patys savo mokytojai esam. Na, jis žavėjosi Konfucijum, jis žavėjosi Krišnamurti filosofiją. Jis žavėjosi tuo, kad ta idėja, kad bet kokie autoritetai, bet kokie mokytojai apriboja mūsų progresą. Tai jo mintis, bet ne tai žavėjo mane labiausiai. Mane labiausiai žavėjo jo energija, jo plastika, jo atsidavimas. Atsidavimas, drąsa ir charizma. Tai buvo žmogus, kuris buvo labai stiprus, kuris vis nugalėdavo visur. Tie filmai keistokie šiaip, jie jokingi. Aš dabar, kai pasižiūriu, tai ne mano skonio filmai. Bet kai mes gaudavom tą filmą pažiūrėti kartą ten per mėnesį, kažkokį tai epizodą, tai buvo kaip dozė kažkokia, tai, kuri padėdavo mums būti įkvėptais dar ir dar mėnesiais. Nes buvo bendraminčių, su kuriais aš treniruodavausi. Va, tai net nežinau, kodėl jis, ne kitas, tiesiog taip viskas susiklostė. Galų galia, tai žmogus buvo atsidavęs tam, ką jisai daro. Labai labai atsidavęs. Jis buvo nuoširdus, jis buvo atsidavęs, jis buvo įsikvėpęs, entuziastingas, labai gyvybingas ir labai smalsus, labai daug skaitė, jo biblioteka labai didelė yra ir skaitė ne tik tai apie kovos menus, techniką studijavo, jis studijavo filosofiją, jisai kaip žmogus pirmiausia buvo labai iškili asmenybė. Ir jisai suderino 2 dalykus, sako, kovos menai padarė mane asmenybę. Ir aš kaip asmenybė ir kovoje esu kitokiu negu tiesiog paprasčiausiu kovotoju. Jo žymus posakiai tokie kaip neįmanoma nugalėti žmogaus, kuris nesutinka su pralaimėjimu ir taip toliau. Visa tai yra kas? Tai yra mąstysena, tai yra psichologija, tai yra filosofija. O kumščiu trenkti į kriaušę, tai nesudėtinga. Ir išmokti to nėra sudėtinga. Man labai patinka jo pasisakymas apie vandenį, kad jūs privalote būti kaip vanduo, apeiti visus akmenis ir vis vien tekėti savoje. Vanduo jis nestumia akmens. Jis apibėga jį. Taip. Jo, ir vanduo įsigyja tokią formą, į kurią mes įpilam. Tai taiko. Taip, mes ir gyvenime, mes galim gyvenimo aplinkybės įsivaizduoti kaip indą. Tai ar mes galim užpildyti indą
taip, kokią formą mums, na, jisai prašo užpildyti. Ar mes pykstam, plėšomės ir sakom, ne, aš neužpildysiu tokios formos, aš noriu kitokios formos indo. Bet indui dzin, ko tu nori. Tiesiog užpildyti belieka jį ir tiek. Tai visos tos kalbos, kad jį nugalėjo kažkoks nesenukas, dar kažkas, tai yra visiška spekuliacija, nesąmonė, tiesiog išgalvojimas ir viskas. Iki šiol kas liko, tai nu faktas, kad liko daug, sakykime, istorijų, kai kurie yra vaizdo medžiaga likusi, kaip jis daro tuos pačius atsispaudimus ant dviejų pirštų, kaip jisai su nančiakais daro įvairiausius triukus, koks ten yra greitis, tų smūgių greitis, tas, kaip jisai vadinasi jo smūgis? One inch punch. Yeah. Tai tiesa? Na taip, jisai darė. Tai demonstracinės versijos, tai šou žiūrovams. Dabar nieko nenustebinsi. Ir yra žmonių, kurie tai pakartoja, ir yra žmonių, kurie parodo didesnį smūgių greitį. Tiesiog tuo metu tai buvo kažkas tai, kuo jisai nustebino pasaulį. Vaidas, sugrįžkim turbūt į 90-osius metus. Man tiesiog pat smalsu, kas buvo tavo galvoje. 90-ieji metai, turbūt laukiniai sutiksi, bet įdomus laikai. Mhm. Iš vienos pusės gan pavojinga buvo gyventi, bet iš kitos pusės buvo tokia nežinia, savotiška kažkokia tai romantika ir daugiau buvo veiksmo gatvė turbūt, nebuvo sos tinklų, nebuvo nieko, ekraną mes jūs nežiūrėdavot, aš tai buvau tada dar mažas, bet aš esu gimęs ir užaugęs Vilniaus centre, tai 90-ųjų pabaigą aš dar pamenu, kai Vilniaus centre buvo daug statybų, tai mūsų viena iš pramogų būdavo tiesiog lakstyti po statybą, surasti kokį nors butelį, pripilti vandens, apsipilti ten, įvairiausias bombioškas tai vadinamas darydavom ir taip toliau. Ką skaitėjai? Tu sakai, kad meditavai, skaitėjai knygas apie tai. Kokia dar literatūra buvo tavo paauglystėj? Aš net neprisimenu knygų, aš tik pamenu vaikystę, kai mėgau pasakų knygas, labai mėgau fantastiką. Nepamenu tų knygų pavadinimų, kelias viso labo, tai tokias kaip Fajetai, pavyzdžiui, Juodasis mėnulis, na, tokios turbūt, kur šiandienai net sunkiai jas ir berastume. Taip. Turbūt nebent bibliotekoje kažkokiai. Tai. Tiesą sakant, literatūrą domėjausi kovinę pagrindę, tai yra apie meditacijas, kaip pritaikyti meditacinės technikas koviniam elementam sustiprinti ir taip toliau. Labai, labai buvau apsėstas valdymu savo kūno, smūgių, visi koviniai dalykai. Tai yra kovos menai buvo mano gyvenimo dalis. Aš treniruodavausi po 2 kartus per dieną. Tai yra rytinė mankšta, prasibėgimas po pietų, po mokyklos treniruotės. Ir dar vakare prasibėgimas stadione, nuosavą treniruotę, tai va, tai 3 kartai. Taip, nančiakai kaip be jų, tai gyvenimo dalis, tai įvaizdžio dalis, aš nančiakus susikišęs už diržų į mokyklą eidavau netgi. Ką mokytos? Jo, buvo tokių momentų gyvenime, kur iš tiesų teko man būti pasiruošusiam gintis, nes buvo ir persikėjimo, buvo ir gaudimo tokio, tai ir su merginomis susiję dalykai. Supratau. Kovojam dėl merginų, ne šiaip sau, socialiniuose tinkluose keikdamiesi, o paprastai, elementrai kumščiais, jo, draskiam viens kitam marškinėlius. Tai buvo toks gyvas būdas įsitvirtinti šitame pasaulyje. Galioja ir garbės kodeksas tam tikras. Nors po truputėlį trynėsi jau tuo metu. Tai reiškia, jeigu parkritęs vienas iš bekovojančių pusių, niekas prišokęs nepuldavo spardyti, net jeigu kompanija, ten 20 žmonių yra tekę masinėse muštinėse dalyvauti, irgi nesižaviu tais savo patyrimais, bet yra tekę. Tai šis tas galioja. Dar buvo galima kažkaip tai saugiai išsiaiškinti ir garbę atstatyti tokiuose santykiuose. Va, atsirado alkoholis, atsirado cigaretės mano bendramžių rankose, bet manęs tai nedomino, niekad nežavėjo ir kažkaip tai man pavyko saugiai praslysti, iki kol aš suaugau. Va, o laipydavau stogais, lakstydavau, landžiodavau šuliniais, stogais, pastatais visokiausiais, domėjausi, kaip užlipti, kaip įlipti, kaip įlysti. Na, tokie nekalti ant ribos, taip. Nekalti, bet be jokios intencijos.
padaryti žalos, padaryti ten, ar apvogti, ar apiplėšti kažką. Tai ne, tai buvo tiesiog smalsumas, savo galių pasitikrinimas, kiek aš galiu, ką aš galiu, kiek leidžia mano fizinės jėgos. Tai prisigalvodom visokiausių įdomių užsiėmimų, bet visi jie buvo gyvi, ne tokie kaip dabar virtualioje aplinkoje. Tai nežinau, ar tai gerai, ar tai blogai, bet toks buvo laikmetis. Toks buvo laikmetis. Atsirado gariūnai, prasidėjo prekybos kažkokios, tai man pačiam teko paragauti irgi. Šiek tiek tos komercijos garinti džinsai atsirado. Wow, tai buvo momentas, aš būtent išgyvenau tą momentą, kada jie atsirado. Ir kai jie nustebino visą pasaulį. Bet aš įsivaizduoju, jeigu turėdavai džinsus ir užsikišęs darbui nunčiakus, tai būdavo viskas. Taip, tai... Topas visiškas. Tai buvo žmogus pagarboje. Tavo, sakykime, mąstymą, tavo visą kodeksą suformulavo tada kovos menai, knygos ir visą tai, kuo domėjaisi. Dabar, ką nors patartum 15-mečiam, 16-mečiam, 17-mečiam, kurie stovi ant tos ribos, kur nežino, kuo norėtų užsiimti ir galbūt yra tokie paveikiami savo aplinkos. Tai į kokią aplinką pataikys jie, tą jie, sakykime, ir veiks, tą ir darys. Tai galbūt kažkokią tai literatūrą galėtum jiems parekomenduoti. Kiekvienas žmogus labai savitas yra ir be jokios abejonės formuojamas dar ir aplinkos. Aš nežinau, kokios aplinkos formuotas tas žmogus buvo. Mane tai supo ne tik tai mano draugai, ne tik tai aplinka, tai mano mama, tai mano tėtis. Aš mačiau, kaip jie gyvena, aš mačiau, kuo jie gyvena, mačiau jų vertybės, vertybinį požiūrį. Na, tokie dalykai kaip sąžiningumas, kaip tiesumas, drąsa, elgesys sociume, pagarba kitam žmogui ir taip toliau. Ką patarti šiuolaikiniam 15-mečiui? Sunku netgi pasakyti, ką jam patarti. Jis prieina prie tokio informacinio srauto. Taip, taip. Jis gali pasimti visus pasaulio patarimus. Absoliučiai. Mes neturėjom šito. Mes kūrėm plikam lauke iš to, ką mes patys turėjom, kas mes esam. Dabar 15-mečiui yra sunku, todėl kad jam labai sunku yra susiorientuoti, kas jis yra. Tai vat būtent. Man labai dažnai rašo, 11-tokas, esu 12-tokas, vadinam, ką daryt. Įsivaizduoju. Ir aš visada atklausiu iš mano svečių, visada klausiu, ką jie darytų, ką jie patartų. Daryti tai, kas darosi. Ką gali dabar daryti, tą ir daryk. Galėjai savanoriauti, savanoriauk. Gali tėčiui padėti žolę pjauti, pjauk žolę. Kažkas paprašė iškasti duobę, prisijungti prie talkos, kas duobę. Nei vienas sėdėdamas ant sofos nesugebėjo atrasti savo pašaukimo, galų galia, kas yra pašaukimas, kas gali 11 klasėje atrasti savo pašaukimą, vienetai. Pažįstu tokių porą vaikinukų, viso labo, porą. Jeigu tai yra mokykla, tai yra klasė, 11-tokų, 12-tokų klasė, vienas žmogus žino tiksliai, ką jis darys, du žmonės galbūt žino. Ir kai aš paklausiu, gerai, tu žinai, ką darysi, bet ką tu darai dabar jau dėl to, ką tu ruošies taip daryti. Tai va tie vienetai, kurie žino, ką darys, jie jau daro dabar tai. O visi tie fantazuotojai, kurie sako, o žinau, aš gyvenime būsiu štai kuo, štai tuo, štai nuo YouTuberių, būsiu verslininkų, būsiu dar kažko tai. Ir kai paklausiu, ką tu dabar konkrečiai darai, jie sako, dabar tai nieko, aš būsiu tik tai. Tai kažko laukia. Tuščia vieta, ne, tai tuščia vieta, tai yra fantazijos, tai yra tiesiog iliuzijos, sapnai. Jie dažniausiai niekur netveda, veiksmas atveda. 15-mečiui nežinau, ką patarti, nes turiu konkretų 15-metį turėti savo prieš akis ir klausti jo, kaip jis masto, ką jis galvoja, su kuo jis susiduria ir tik tai asmeniškai galima kažką tai patarti. Bet visada norisi pasakyti tą patį, ką ir sau kartoju, ir sau noriu pasakyti, kas aš esu, ką aš jaučiu, kuo aš domiuosi, smalsauju kuo, kas mane jaudina, kas kelia man pyktį, kas sukelia man jausmus ir emocijas. Tai ir yra tos sritis, kuriuose reikia kapstyti toliau ir ieškoti. Ne tik tai, kas mane džiugina, kas mane masina, ne. Kas manęs netenkina, kas mane papiktino, su kuo aš negaliu susitaikyti. Galbūt tai ir yra, su kuo aš negaliu susitaikyti. Reiškia, galbūt manęs reikia tenais, kad aš galėčiau tai pakeisti, su kuo aš negaliu susitaikyti. Kur matau neteisybę pasaulyje. Aišku, gelbėtojų būti nėra labai, labai, kaip sakyt, labai gerai
Bet jeigu mes sveikai suvokiam tą savo vaidmenį, gali būti, kad mes atrasim kažkokią tai vietą, nes mes visi vienai per kitaip gelbsim pasaulį. Na, kaip ten bebūtų. Vienai per kitaip. Mūsų įnašas yra susijęs su tuo, kad kiti žmonės tai pasiėmė, jaustusi saugiau, geriau, lengviau, nežinau kaip, bet visada mes esam nukreipę savo veiklą būtent į tai, kad kažkaip kitiem žmonėm ta būtis šitam pasauliu jinai pasikeistų į gerą. Vaidai, kaip matai, mano žmona yra 8 mėnesį dabar nešė ir man tas vaikų auklėjimo klausimas yra labai aktualus dabar, tai bus mūsų pirmagimis. Ir aš tai galiu įsivaizduoti tą momentą, kai atiduos, mums sakys viskas ačiū, važiuokit namo. Ką daryti su šituo žmogum, ką tik gimusiu, aš neįsivaizduoju. Bet tokiai dabar, tai jisai ten pamaitint, pavalgyt, kad jisai būtų sausas, šiltas ir taip toliau, viskas, kad būtų jam fain. Bet kada jam bus vieneri metai, dviejį, trijį metai ir kada jį reikės pradėti auklėt, tai žinau, kad čionais yra labai daug klausimų man pačiam. Tai turbūt keli klausimai ir jeigu tu leisi, aš norėčiau praeiti pro kelis gyvenimo vaiko etapus ir galbūt iš kiekvieno etapo paklausinėti kažko. Tai visų pirma, tu turbūt disciplina. Nuo kelių metų prasideda disciplina. Nuo 2-3 metų, ar ten, sakykime, jau pirmokas, antrokas, ir tada jau kažkokios disciplinos reikėtų mokyti. Disciplina kaip sąvoka, kaip mes ją suvokiam. Kiekvienas suvokiam vis kitaip. Mes atsinešam tą sąvoką ir kitas sąvokas iš savo šeimos. Iš aplinkos, iš kitų žmonių, mums papasakotų supratimų. Sakyčiau, gimus vaikeliui, visus metus jūs turite galimybę užmėgsti santykius su vaiku ir susiprasti savo tėvystėje. Nes vienerius metus su vaiku nieko nereikia daryti, išskyrus tik tenkinti jo poreikius. Jokia disciplina iki vienerių metų vaikui nėra reikalinga ir jisai jos nesuvokia, neapsvarso, neapmasto ir nesiformuoja kaip asmenybė, kaip mes tai suprantam, kaip asmenybė su tuo didžiuoju aš individumu. Tai, ne, jisai tiesiog tenkina savo būtinuosius poreikius, ne tik fiziologinius, bet ir psichologinius taip pat, nesąmoningai, jis to neprisimins greičiausiai, bet tai gali nušviesti visą jo likusį gyvenimą, tai yra saugumo pojūtis, artumo, buvimo žmogaus šalia, švelnumo, taktilikos, balso, intonacijos, mimikos, visi šitie dalykai labai labai anksti yra fiksuojami. Tai yra daugiausia, ką jūs galite padaryti, tai būkit labai labai švelnus, besišypsantis ir atjautus žmonės. Ir patenkinkit ir fiziologinius, ir tuos psichologinius artumo poreikius. Vat ir viskas. Imkit vaiką ant rankų. Ir ne tik su juo, bet ir tarpusavį. Nu, tarpusavį tai be jokios abejonės. Bet vaikui labai labai tai yra svarbu, koks kontaktas yra tiesiogiai su juo mezgamas. Ir nenustebkit, kad santykis vaiko su jumis abiejais bus skirtingas. Su tėčiu vienoks, su mama kitoks. Bet vaiko santykis vis tiek pačiai pradžiai pastipriausias yra su mama. Na, tai natūraliai taip yra sudėliota. Tuo tarpu nereiškia, kad tėtis neturi imti ant rankų vaiko, negali imti. Aš tai dariau, dalyvavau vaiko augime labai daug manęs buvo. Ir nuraminti vaiką valandą, 2 valandas nešioti, tai yra askezė vyrui. Juoda askezė, bet tai duoda ir ryšį labai stiprų su vaiku. Ir bėgant laikui, metams, išlaikant tą ryšį, mes matom, kaip tai grįžta dividendais. Vaikas jis kreipiasi patarimo, jisai prieina apsikabina, jis džiaugiasi buvimu kartu. Jisai sako žodžius tokius, kurie išreiškia meilę, prisirišimą. Džiaugsma, tai tėvams turbūt viskas, ko jie tikisi, ko jie nori iš tėvystės. Tik tai dažnai mes norim to nieko neįdėję, o įdėti reikės. Reikės imti vaiką ant rankų, reikės apkabinti, reikės išgirsti jį iš pirmo karto, kai jisai kreipsis tėti. Ką? Iš pirmo karto, ne iš 8, o iš pirmo karto. Įtraukti vaiką į pokalbį, priimti jį į pokalbį. Na, bet tačiau vėliau. Taip. Tai vieneri metai tai yra tiesiog tenkinti vaiko poreikius ir suprasti, susigaudyti, susiorientuoti savo tėvystėje. Jūs pajusit savo santykius su vaiku. Ką jums reiškia tėvystė, kiek jūs norite duoti vaikui, kaip jūs norite su juo bendrauti. Yra metai, tai nėra mažai. Per tuos metus jūs galėsit ir vaiką pažinti, jis koks, jis ramus, jis ramesnis, judresnis.
koks jisai, kaip jisai miega, kaip jis pakeis jūsų gyvenimą. Nuo to labai, labai stipriai irgi priklausys viskas. Nu, gerai, Vaidai, jisai vienerių ten maždaug pradeda kalbėti, 2-3 metų jisai vis reikalaus turbūt daugiau ir daugiau dėmesio. Kaip paaiškinti vaikų, kad dabar, nors aš ir esu namie, bet tėtis dabar, pavyzdžiui, arba mama dabar dirba ir dabar mes negalim tau skirti laiko. Ar nesvarbu, ar tu dirbi ar ne, jeigu jisai priejo, tu privalai jam skirti ten 10-15 arba ten 30 minučių. Geriau skirkit, nepasigėlėsit. Vaikas, kai jisai nori dėmesio, 1.5 metų, 2 metų, aš ką darydavau? Nu, žinu, koks darbas. Bet, nu, sėdimas prie kompiuterio. Aš atsitraukiu nuo kompiuterio ir imu vaiką ant kelių, būnu su juo tiek, kiek jisai nori, kol jisai nenusliuogia. Jam nereikia mūsų visą parą. Jam reikia dabar pasitikrinti, ar tikrai aš turiu tėtį. Ar jisai tikrai pasiruošęs dabar su manim yra būti. Jisai pasitikrina, priklauso labai nuo vaiko, kiek laiko jam reikės tam. Gal pusvalandžio, gal 10 minučių, gal 40. Aš esu eksperimentą daręs specialiai. Gerai, sakau, ateik. 40 minučių prireikia. Bet tai tik tai tiek. Jisai sėdėjo ant kelio ir... Taip, jisai sėdėjo, kuitėsi, jisai muistėsi, jis buvo glaustėsi, apsikabinęs, tai taip, tai šiaip, tai anaip, tai su mano ausimi žaidė, tai su mano rūbai žaidė, tai dar su kažkuo, tai su nosim. Gerai, sakau, vat, pasimk mane, nu tiek, kiek tau reikia. Ir po to, kai jisai jau nulipo, nubėgo, aš jau nebegalėjau jo pasikviesti. Viskas, su tu. Ir jeigu mes duodam vaikui tiek, kiek jam norisi, kiek jam reikia, jam yra su tu, nelieka rizikos susiformuoti deficitui, nes esant deficitui, dėmesio deficitui, vaikai pradeda tą dėmesį pasimti įvairiausiais būdais, kurie mums nėra palankus, mums nėra jie smagus, tai yra ir iškreipti būdai įvairiausi. Pavyzdžiui? Nu, pavyzdžiui, kažkoksai tai elgesys, kuris yra nepriimtinas. Na, kas tai galėtų būti? Ėjimas ten, kur mes nenorim, kad eitų, lipimas ten, kur nenorim, kad liptų, ėmimas daiktų, kurių mes nenorim, kad imtų. Ir mes tada iš karto sakom, neimk, padėk į vietą, šito tu daryti negali, ten eiti negali. Jisai specialiai eina ir mes tada sakom, palauk, aš tau sakiau, ir kas atsitinka, mes skiriam dėmesio, skiriam. Kuo vaikas daugiau elgiasi netinkamai, tuo daugiau mes skirsim jam dėmesio. Ir gaunasi kas? Gaunasi, kad vaiko elgesys yra netinkamas, mes jam skiriam labai daug dėmesio. Iš kitos pusės mes skirdami dėmesio netinkamam elgesiui patvirtinam, palaikom, apdovanojam. Taip, jisai norėjo, jo tokį elgesį. Ir jisai daro vėl tą patį ir vėl gauna mūsų dėmesį. Taip, ir vėl patvirtina, kad tas būdas veikia ir gaunasi užburtas ratas. Ir tėvai sako, mes nežinom, ką daryti. Bet esmė tame, kad mes patys legalizuojam tą elgesį. Mes skiriam dėmesį netinkamą elgesį. Tai sako, tai ką man tada ignoruoti? Galima duoti dėmesio minimaliai, kad šitas elgesys yra netinkamas ir tuoj pat liautis skirti tam dėmesį. Kitaip sakant, vaikas neturi iššaukti mūsų dėmesio neigiamų savo elgesių. Bet yra kai kas, ką reikia padaryti. Skirti vaikui dėmesio, kai jisai tinkamai elgiasi. Kai jisai padaro dalykus, kurių mes prašom ir mes pagiriam vaiką, tai čia yra pats pigiausias būdas. Bet aš kalbu apie tai, kad atkreipkit dėmesį į vaiką, kai jisai žaidžia, piešia, daro kažką tai arba pasielgia tinkamai, kai jūs neprašėte to. O tai yra sunkiausia. Tai reiškia, matykit vaiką jo gyvenime. Ne tada, kai jisai išpylė kažką tai, ar kai jisai kažką nupiešė stebuklingo, o tiesiog tarpuose tarp tų dviejų dalykų. Matykite, ką jis dabar veikia, kur jisai eina, ką jis konstruoja, kokia jo intencija, ką jisai pasakė, ką jisai padarė. Ir nuolat atkreipkite dėmesį į tai. Tada vaikas jisai supras, už kokį poelgį, už kokius poelgius, už kokį elgesį jis yra giriamas. Kokio elgesio yra laukiama. Ir tai formuosis tinkamo elgesio modeliai. Jam nereikės tada plėšti to dėmesio visais kitais būdais. Vaidai, auklės. Ką galvoji apie auklės, kai pasisamdo auklės nuo pat vos ne gimimo, ten nuo vienerių, nuo dviejų metų, nuo trijų metų ir vis daugiau ir daugiau laiko vaikas praleidžia, kol mama ir tėtis dirba su auklėm? Kam tada mes kviečiam vaikus į šeimą? Auklėms? Sau? Vaikams? Auklės nėra blogai. Tiesiog iš vienos pusės, kam mes kviečiame vaikus į šeimą? Kam? Kodėl mes kviečiam vaikus į šeimą, bet patys nedalyvaujam vaiko gyvenime?
Tai mes gimdom ką, mokesčių mokėjimo vienetą, ar mes, kaip sakyt, mėgautis norėsime bendryje savo vaiko tik tai, kai jam bus 18 metų. Tai, jisai nenorės. Taip, vaikai gimsta ne mums, jie gimsta savo, vienas dalykas. Kitas dalykas, kad turėtume su vaiku kažkokį tai ryšį, būnant jam 12, 14, 16, 18 arba 35 metų, mums reikia šalia vaiko pabūti bent jau pirmus 3 metus. Nes tai yra tas laikas, kada mes su vaiku užmesgam tą ryšį. Iš kitos pusės, vaikui, jeigu žiūrint iš vaiko perspektyvos, vaikui ar su mama, ar su tėčiu, ar su aukle, praktiškai, nu negaliu sakyti, vienodai gerai yra, bet jam neturi, nėra labai didelio skirtumo. Jeigu auklė, jinai sugeba užmėgsti ryšį su vaiku ir suteikia tą būtiną prieraišumo jausmą, saugaus prieraišumo jausmą, čia yra atskira teorija prieraišumo, tai vaikui yra lygiai taip pat gerai su auklė, kaip ir su mama. Tai vaikui, jam vystantis, jokios žalos nebus padaryta, jeigu auklė skirs dėmesio tiek, kiek mes sakom, mama turėtų skirti dėmesio, tėtis turėtų skirti dėmesio, auklė, jeigu skirs tą patį dėmesį, su vaiku pačiu bus viskas gerai. Bet tada prastėja tas ryšys? Bet ryšys su tikraja mama arba su tikruoju tėčiu, koks jisai bus? Tai bus žmonės, tai bus kiti žmonės. Ne tai, kad svetimi žmonės, tai bus biologiniai tėvai, bet ryšys dalykas subtilus. Reikia dalyvauti vaiko gyvenime, reikia nušluostyti riedančią ašarą vaikui, kai jis jau užsigauna, kad ryšys užsimėgstų. O ne tik tai pareiti ir pasidžiaugti, na štai vaikas praleido gerai dieną, mes tuo tarpu darbe praleidom gerai dieną ir dabar visi kartu einam miegoti. Tai, na, šitaip mes esam svetimi žmonės. Na, kažkiek savi, bet be to ypatingo ryšio. Tas ypatingas ryšys, jisai užsimesga per tas tokias stebuklingas, netikėtas akimirkas, kai mes būnam šalia vaiko, kai jam labiausiai mūsų reikia, o dabar jisai remsis į auklę, kai jam labiausiai reikės. Tai auklė ir bus tas žmogus, kurį jisai prisimins iš vaikystės kaip žmogų davusi daugiausia jam gyvenime. Ok? Taip gali būti. Taip gali būti. Darželis. Nu, okay, mokykla, suprantam, mokslai, sociumas, darželis, reikalingas tavo manimu, irgi tam tikras sociumas, ar labiau kaip variantas vaiką palikti ne su auklė, kadangi tai yra gan brangu, bet palikti darželį, kol tėvai dirba, nors tai yra suprantama. Šitas variantas, taip, darželis yra ne vaikam, darželis yra suaugusiam žmonėm, tėvam, kad atplaiduoti jiems laiko, kad jie galėtų dirbti. Darželis tam ir buvo sukurtas, kad tėvai, nu, netėčiai, dažniausiai tai mamos, galėtų išeiti dirbti fabrikus. Čia aš taip supaprastinau, nežinau, nesu tikras, ar tikrai 100% tikrai taip įvyko, nes vaikams visais laikais buvo reikalinga bendryje kitų vaikų, bendramžių. Tačiau ne tiek, ne tokioj krūvoj bendramžių vaikams reikia būti. Ir ne tiek laiko, 8-9 valandas vaikai prabūna tarp bendramžių. Su auklėtoje, žinoma, bet įsivaizduokit 20 vaikų ir viena auklėtoje. Mes kalbam apie socializaciją. Mes kalbam apie tai, kad vaikams reikia socializuotis, vaikams reikia būti tarp vaikų, tačiau mes niekad neatkreipiam dėmesio, ne tai, kad niekad, bet retai atkreipiam dėmesį į tai, o kiek vaikui yra gana socializacijos. Mums atrodo, kad vaikai išvedami darželį ir viskas jis jau dabar socializuojasi. Socializacija dalykas labai labai yra toksai subtilus, todėl kad, pažiūrėkime, mes suaugę žmonės. Mums nereikia žmonių nuo ryto iki vakaro. Mums reikia vienatvės, mums reikia ramybės, mums reikia, kur mes galėtume pabūti vieni. Mums reikia, kad kitą kartą, kad būtų mažiau žmonių. Kartais mums norisi pašėlti kažkokiam tai triukšmingam rate draugų, bet valanda, dvi ir viskas, ir mums jau gana. O kodėl mes manom, kad mūsų vaikams yra kaifas šėlti 9 valandas per dieną 20 vaikų apsupti, žaisti, žaidimai, ten tavo draugai, mes sakom, ten žaislai, ten smagu ir pudrinam smegenis savo vaikam. Vaikai sako, ne, aš nenoriu, kaip tai nenori, ten tavo draugai, juk kiek tavęs laukia, dar vienas melas, nieks nieko nelaukia, vaikai vaikų nelaukia. Išskirtiniais atvejais galbūt taip. Yra vaikų, kuriem patinka darželėje, kuriem patinka būti su auklėtoje, kurie sugeba rasti prieimą tiesioginį kanalą simpatijos būdu prie auklėtojos.
Bet auklėtojai negali skirti dėmesio kiekvienam vaikui. Dėl to vaikai, jie nesocializuojasi darželyje. Jie ten mokosi iš gyvenimo. Ir kiek man tenka šnekėtis mokyklose su pradinių klasių mokytojais, vaikai iš darželių ateina ne socializuoti, o sulaukėję. Jie ateina pasiruošę kovai, tęsti kovą. Dėl žaidimo? Dėl žaislo? Dėl vietos, dėl šlovės, dėl pozicijos, dėl ko tik tai nori. Dėl to paties žaislo, dėl daikto, dėl draugystės, kas su kuo draugaus. Jie nebendradarbiaujantis ateina. Jie ateina kovojantis, konkuruojantis. Dar mokykloje gauna konkurencijos, irgi ant lentos pakabinta yra, kur kokį lipduką gavo, už kiek, už ką gavo. Visi pagal vieną kažkokį tai kriterijų matuojami yra ir konkurencija. Jinai įvelia mus į kovas, į peštynės. Tai darželis, aš nesakau, kad yra blogai. Darželiui nelygu, vaikas vaikui nelygu. Tačiau mes turim būti atidus. Kaip mūsų vaikas jaučiasi tame darželį. Ir jeigu vaiko negali neįmanoma prikelti ryte, eiti į darželį neįmanoma įkalbėti. Dažniausiai tai būna 7 ryto, minimum. Taip, mes vėluojam į darbą, taip. Mes vaikui sakom greičiau, mes vėluojam, mes pavėluosim, vaikui nusispjauti, jis niekur nevėluoja. O tėtis ir mama, kad pavėluos į darbą, jam nusispjauti. Ne tai, kad nesuspjauti, nes jis blogas žmogus, jis niekšelis yra. Jis tiesiog nesupranta, kas yra pavėluoti, nepavėluoti, jis nesupranta, kas yra eiti į darbą, kada nors mes vaikai į darbą atsivežėm. Atsiveškim vaikį darbą ir parodykim, va, čia visi renkasi visi vienu metu, va, dėl to aš čia taip skubu. Vieną kartą atsiveškim, štai čia aš dirbu. Didžiausia trauma pas vaikui. Supagalvos, kad 50 metų turės dirbti panašiai? Nu, ne, nesupras gal jisai to kaip savo perspektyvos, bet vaikas bent jau įsivaizduos, kokį gyvenimą mes gyvenam, o dabar mes sakom, mes vėluojam į mistinį darbą, mane atleis iš darbo. Kas yra priimti į darbą, kas yra atleisti į darbą? Mes tokių dalykų papasakojam vaikam iš savosios perspektyvos, iš savo logikos, bet dažniausiai tai yra naudojama kam? Grėsmiai sukelti vaikui. Tu įsivaizduoji, jeigu dabar pat neapsirengsi, aš pavėluosiu darbą, mane atleis iš darbo. Suprask, tu atsakingas už tai, ar aš liksiu darbe ar ne. Mes vaikui taip sakom, dėl to greitai, mikliai. O pats vaikas niekur nevėluoja. Tai darželis dėl tos sociumo funkcijos, socializavimosi funkcijos man labai abejotinas yra šitas aspektas. Tavo manimo, nuo kelių metų vaiką galima žadinti ryte, kad jisai ne pats atsibūsto, o kad jį galima būtų pažadinti? Yra daug visokių teorijų. Aš bijau dabar kažką tai pasakyti tokio, kad tai nebūtų priimta už gryną pinigą. Sakykime, po penkerių metų, ne iki penkerių. Iki trijų metų geriau nežadinti vaiko. Kita vertus, kai atsiranda kažkokie tai įsipareigojimai, iš vakaro mes einam anksčiau miegoti, mes tarėmės, kad rytoj mes kelsimės, ir dažniausiai vaikas neatsibunda reikiamų metu, bet mes jį švelniai žadindami nepadarom jokios žalos. Judindami, krūtindami, švelniai kalbindami, mes galim vaiką iškrapštyti iš lovos. Nieko nėra geriau, kai vaikas, jisai prabudęs, greitai susiorientuoja, kokia veikla jo laukia, jisai šauna iš lovos pats penkių, šešių metų, nu, aš dabar pasakysiu taip subjektyviai iš savo patirties, mano mažyliui dabar 7 metai, jisai pirmokas yra, tai jam nėra jokių sunkumų atsikelti ryte, kai jisai žino, kad eis ten, kur jisai nori, kur jam patinka. Niekad nėra buvę sunkumų. Keltis yra sunku, bet jisai išsijudina, jisai randa jėgų, bet visos jėgos jisai iš motivacijos. Daryti tai, kas gyvenime jam yra įdomu. Ir jeigu aš paankstinsiu šiek tiek, jeigu aš į darželį kelsiu 2 metų, ko jisai nesupras iš vis, kodėl jisai turi išeiti iš namų, nes namuose lieka, pavyzdžiui, mama su broliu lieka, o kadangi jis vyresnis, jisai turi išeiti. Tai yra turbūt pats sunkiausias scenarijus. Kodėl jis turi išeiti, o brolis neturi išeiti? Kodėl mama lieka namie, bet jo pasilikti namie nenori? Tai labai labai sunkus scenarijus yra. Jam turi tikrai darželį labai labai smarkiai patikti, kad jisai išeiti. Nėra kito būdo. Visi šitie tavo pareigai į darželį, kadangi visi vaikai eina, ten tavo draugai, ten laukia tavęs žaisliukai, draugai laukia, jie tavęs pasilgs, arba tu turi eiti, nes vat, mama eina į darbelį, čia jos pareiga, o tavo darbelis yra darželis. Visa tai yra, nu, tiesiog vaikui nesuvokiama. Tiesiog pasakos, kažkokios tai, kažkur kliedesiai kažkokie tai. Vaikui mes bandom išaiškinti, kad štai tavo pareiga į darželį. Kas čia per kliedesys? Vaidai, bausmės.
ką daryti su bausmėm? Bausti vaiką, nu, ten statyti į kampą, ten statyti, nu, pasakysiu, turbūt kažkokiam supermanui turbūt iš karto bus šokas. Statyti ant kelių, bausti kažkaip kitaip, ten per užpakalį galima, negalima duoti. Bet normos ribose, kalbam, nu, taip prasme, ne apie idiotizmą. Ypač dabar. Niekada bausmės nebuvo reikalingos. Niekada jos nebuvo reikalingos. Kadangi psichologija apskritai yra mokslas jaunas, o vaikų psichologija dar jaunesnis. Dar prieš šimtą metų, prieš gerą šimtą metų tik tai buvo susirentuota, kad vaikai masto kitaip, mato kitaip pasaulį, negu mes suaugę žmonės. Kitaip sakant, vyksta raida psichologinė. Tai anksčiau niekas ir nesusimastydavo apie tai, kaip bausmės veikia ir kas galėtų būti alternatyva. Dabar mes esam tokie, na, prakutę ir prieinam prie begalės informacijos, kas, kodėl, kaip veikia. Bausmės jos grėsmingos. Ir bausmės jos veikia visada per tą patį grėsmės aspektą. Kitaip sakant, nubaustas vaikas, jisai turi bijoti būti nubaustas dar kartą. Taip. Dėl to jisai turi vengti to veiksmo. Jeigu veiksmas yra padarytas iš neišmanimo, iš nežinojimo, iš negebėjimo išvengti veiksmo, kas yra susiję labai stipriai su savikontrole, o vaikų savikontrolė, žinomai, yra labai silpna. Nu, pavyzdžiui, numetė stiklinę su kava. O, tai čia netyčiniai dalykai, tai čia nei bausmė, nei grėsmė, nei kampas, nei iš viso jokios pasekmės, išskyrus tai, kad pavalykim. Tai yra mokoma gyvenime taisyti elementarias klaidas tiesiog ir viskas. Bet yra dalykų, kur, pavyzdžiui, vaikas, na, paimkim pirmokėlį, pamatė klasiokos spintelėje saldainių maišelį, pasiėmė jį visą, neatsiklausęs, ir suvalgė. Taip ir niekam nepasakė. Taip. Na, mūsų požiūriu jau čia yra vagystė, bet vaikas jisai nesusivaldė. Tai nėra vagystė. Tai yra tiesiog negebėjimas valdyti savo impulsų kilusių. Tai yra nebranda. Taip, nubausim vaiką už tai. Gerai, jis prisimins visam laikui, bet ar suformuosim tinkamą elgesį? Ar mes atkreipsim dėmesį į tai, bausdami, į tai, kad vaiko savikontrolė yra silpna ir galbūt šitoje vietoje mes turim formuoti tinkamo elgesio modelius ir padėti vaikui atrasti jėgų susilaikyti nuo tokių impulsų. Čia sudėtingai labai skamba, niekas taip. Iš tėvelių taip sudėtingai neieško sudėtingų tokių atsakymų, bet esmė yra tokia. Mes matom poelgį, nubaudėm už jį ir viskas. Ir galvojam, kad štai, dabar jau viskas savo vietose. Nieko panašaus. Vaikai daro tą patį, jeigu tai daro iš neišmanimo, iš nežinojimo, tai jie nuolat žengdami kažkokį smalsų, kūrybišką žingsnį gyvenime, jie nuolat susidurs su tuo, kad sukuria kažkokias nepagėdaujamas pasekmes, nežinodami, kaip to išvengti, jie tiesiog pasiryšta gauti bausmę. Na, nepasiryšta, greičiau tikisi, kad kažkaip praslys, kaip nepastebės, taip, kas neformuoja tinkamo elgesio. Kitas dalykas, vaikai gali iš savikontrolės stygiaus nesusilaikyti nuo tam tikrų impulsų. Jie buvo nubausti, jie žino, kad taip negalima, bet labai labai norėjosi. Toks jų paaiškinimas. Ir vėl į kampą. Arba vėl ten kažkur. Negu bausmė. Bausmė gali būti neatsveriantis nuo savų impulsų. Ir kuo vaikas yra nebrandesnis, kuo mažesnis galų gale, tuo impulsai yra stipresni už bet kokį vertybinį, moralinį pagrindą, mechanizmą, kuris veikia savikontrolės, būtent mechanizmą, kuris veikia moralės pagrindu. Nes save kontroliuoti reiškia žinoti, kodėl neverta daryti šitaip, arba negalima taip daryti, arba nenaudinga šitaip daryti. Tai vienas dalykas, žmogus pirmiausia turi turėti tą moralinę tą kažkokią tai liniuotę. Kitas dalykas, jisai turi turėti valios pakankamai, kad sulaikytų impulsą kylantį, neimti svetimo daikto, neimti saldainį, vat guli saldainį, bet vat aš neimsiu, nes valgysiu tik tai po piet. O jisai išmurkšt ir suvalgė saldainį. O neleido mama, sakė tik tai po pietų, o jisai išmurkšt ir suvalgė. Kodėl? Nu, tai kad net laikė. Gerai, už tai bausti apskritai yra nelogiška, sakykim taip. Tas pats atvejs, pavogė ten maišelį saldainių, ką daryt? Ir mes, pavyzdžiui, kaip tėvai susiekėm, ką daryt? Pasirūpinti, kad visos įmanomas iš to tiesioginės pasekmės įvyktų. Viskas, kad įvyktų. Kad ir jisai ir nepatogumą patirtų, ir gėdą patirtų tam tikrą, ir ištaisytų klaidą.
Nupirktų tą patį maišelį saldainių, dvigubą, atiduotų, pripažintų savo klaidą, prisimtų, kitaip sakant, atsakomybę už tai, kad nesusilaikė, nesusitvardė. Ir jeigu kitą kartą vėl nesusitvardys, jisai vėl pirks tą maišelį saldainių ir vėl patirs tą savo gėdą. Ir tol, kol nuspręs, kad ne, nu aš tokios gėdos dar kartą nebepakelsiu, dėl to gal tiesiog dabar susilaikysiu nuo tų saldainių. Ir gėdos jausmas yra jam blogesnis už kampą? Ne tai, kad blogesnis, jis gilesnis, jis nuosavas, jisai tyras, tikras ir jisai tuo metu, kai jisai tai patiria, tuo metu jisai bręsta, jis auga. O kampė stovėdamas jis neauga. Jisai jaučiasi sugniuždytas, jis jaučiasi pažemintas, jis kuria planą, galbūt kažkokį keršto maišto, nežinau, kaip kitą kartą išsisukti arba paslėpti. Bausmės išmokomus slėpti ir meluoti ir išsisukinėti, perkelinėti atsakomybę kitam. Jis galbūt netgi jaučiasi neteisingai nubaustas, nes mes baudžiam nešvelniai, nesušypsena, kad nu ką brangusis. Teks atsistoti į kampą, niekaip kitaip. Mes kitaip nedarom. Mes sakom, į kampą, taip pat, kad daugiau čia nematyčiau tave savo akise. Tai skaudina, tai žemina žmogų ir sukelia tokius jausmus, verčiančius jaustis auka, nuskriaustuoju, pažemintuoju ir iš karto kyla noras revoliucijoms. Tai viskas atvirkščiai, negu kad mes norėtume. Kitas dalykas, mes labai emociškai įkraunam savo tą baudimo visą procesą. Vaikas daugiau atkreipia dėmesio į tai, kaip jis tą bausmę gauna, o ne už ką. Jis neapmasto, netyrinėja savo poelgio. Jisai tyrinėja dabar vykstantį santykį. Kiek tėtis ar mama pikti, kaip blogai jaučiuosi dabar aš ir velnės ir vėl kompų negalėsiu žaisti, jam apmaudu dėl kompiuterio arba dėl lauko, dėl dviračio, bet tik ne dėl to, kad prač, nereikėjo tų saldainių imti. Vat šita mintis, tai 35. Po viso to, ką jisai dabar gali apgalvoti. Dėl to bausmės jos yra labai, labai mums įprastos, jos paprastos, jos staigios, pigios, bet jos neformuoja žmogaus kaip asmenybės. Neformuoja niekaip. Vaidai, literatūra. Vaikas ten 1, 2, 3 metų. Kokią literatūrą jam skaityt? Pasakos yra gerai, ar jos irgi kažkaip labai gerai, keistai pasakos veikiamus? Jo, pasakos labai gerai dėl to, kad ypatingai be paveikslėlių, dėl kad lavina vaiko vaizduotę. Verste verčia vaiką kurti vaizdinius. Neįmanoma klausytis teksto taip, be vaizdinio. Taip. Dėl to labai naudinga yra skaityti vaikam. Labai naudinga. Nieko iš tiesų nėra baisaus ir kai mes skaitom 4, 5, 6 metų vaikam baises pasakas. Atrodo, čia labai buvo baisėtasi, kad lietuviškos pasakos ten raganom vis pjauna galvas visokias taip. Ir slibinam kapoja galvas ir ko ten tik ten nėra ir skerdžia ir žarnas taso. Yra periodas, kai vaikai patys siekia tų siaubingų potyrių, toks savotiškas ir keista. Niekas negali atsakyti, kodėl, bet yra momentas, kai vaikus žavi ir jie smalsauja visokiais siaubingais, baisiais dalykais ir jiem tai yra įdomu, bet tai nežaloja jų psichikos, kaip kad mums gali atrodyti. Bet aš pats neskaitydavau siaubo pasakų, neskaitydavau, kažkaip privengdavau šitą. Nebent, jeigu vaikas pats domisi, jisai klausia, ar yra vaiduokliai, ar yra vilkolakiai, dar kažką. Aš tada sakau, kad gyvenime nėra, bet pasakose to būna, o kur galima paskaityti, kur galima pamatyti. Tada aš patenkinu vaiko smalsumą. Aš negesinu jo, nepriboju jo. Nes jeigu yra jau šitas, kaip sakyt, toks potencialas tuo domėtis, tai reiškia vaikas jisai anksčiau ir vėliau vis tiek stengsis patenkinti tą smalsumą. Tai kodėlgi nepatenkinus jo čia, saugioje aplinkoje. Bet skaityti visada, kiekvieną vakarą ritualas gali būti skaitimas. Tai yra geras būdas pabūti su vaiku, pačiam pamedituoti, atsijungti nuo dienos rūpesčių ir pamatyti tas smalsias, išpūstas akis, kai jam kyla milijonas klausimų, o čia, o kodėl, o kur jis po to, o iš kur jisai, o kaip taip gavosi? Rytoj. Rytoj arba prie tos pasakos galima prikurti savo begalę įvairiausių dalykų.
Vargu ir vaikai užaugę prisimins tai. Jie prisimins, kad pasaką skaitėm, bet ką, apie ką, koks ten pamokanti pabaiga, kokia buvo, žinot, mes įstengiamės pamokančios pabaigos, kažkoks moralas, kažkoks nuskambėtų. Tie moralai, jie taip neįsirašo, kaip kad mums norėtųsi. Vaikai užaugo ir jie vadovaujasi gyvenime ne tais moralais, kuriuos išgirdo pasakose, ar mes jiems pasakėm. Jie kaip asmenybės formuojasi patys savo moralus, jie susiformuoja patys vidujai, giliai, surinkę iš įvairiausių detalių kaip kažkokį tai puzliuką save kaip asmenybė ir daro sprendimus jau ne dėl to, kad pasakas teisingas skaitė, o dėl to, kad asmenybės yra subrendusios, tokios būtent kokios jos yra su savo nuostatom, su savo požiūriais, kuriuose yra dalelė mūsų, dalelė pasakos, dalelė bendramžio, dalelė dėdės gatvėje, dalelė filmo, dalelė... Toks puzzle susideda. Nieks nežino, kokia dalelė mūsų asmenybėje, kokią vietą užima. Bet faktas, kad vaikai auklėjasi mokosi patys, kai tik jie atsimerkia, jie mato ne tik tai mane, ne tik tai mamą, ne tik tai brolį, sesę, jisai pamatė per langą kažką tai, jis važiuodamas automobiliu pamatė kažką tai, jisai buvo svečiuose, pamatė dar kažką tai. Įdomu yra tai, kad vaikui įspūdį gali padaryti labai labai ilgam tiesiog vienas susidūrimas su kažkokiu tai įvykių, reiškinių, žmogumi, jam tai gali strikti metams, metų metams. Tėčio posakis vienas gali užstrikti, kuris išsilaikys 30-mečiais, aš turiu tokių posakių irgi, kuriems jau skaičiuoju 35 metus ir aš kaip šiandien prisimenu žodin. Vienas vienintelis, ne kažkoks auklėjamasis procesas ilgas ir nuobodus. Pamokos, patriotiškumo, ten metų metais, ne, vienas žodis, pikšt ir viskas, ir tai užstrigo, ir tai liko, ir tai suformavo mane kaip asmenybę irgi kažkaip. Vadai, ką galvoji, jeigu ten nuo 3, 4, 5 metų, nežinau, maždaug nuo tokio amžiaus, kai kada tarp pasako paskaityti vaikui kažką iš populiariosios psichologijos? Kodėlgi ne? Nebus pernelyg sudėtinga? Vaikas labai greitai parodys, jam nuobodu ar jam įdomu. Skaitykim ir žiūrėkim, ką vaikas daro. Jeigu jis sako, ne, nenoriu, ir sekantį vakarį jis nebedonori to skaityti. Viskas, nepaskaitysim. Vaikui nepaskaitysim pasakos, kuri yra neįdomi, arba literatūros, kuri neįdomi. Konfucijų galima paskaityti, Laozi galima paskaityti, Nyčią galima paskaityti, maža ką, o gal vaikas jisai taip užsikaipuos, kad sakys, wow, čia apie ką, o čia kaip, čia iš kur, čia galbūt tai paskatins kažkokius mąstymo procesus, neįtikėtinus. Mes nežinom, kaip veikia vaiko smegenys. O jeigu įbrukti, kad tai yra įdomu, žiūrėk ten, tada, žiūrėk, kad tai yra labai įdomu, tai ir jisai patikės ten po kažkurio laiko, kad tai iš tikrųjų yra įdomu. Jis patikrins. A, visi vien tikrins. Ne, per savo prizmę praleis. Taip, tik tai per savo prizmę. Jis patikrins, visada tikrins. Ir jeigu mes sakysim nuolat, va štai šitas labai labai įdomu ir tau turėtų būti naudinga, o jam vis neįdomu, mes pakenksime autoritetui savo. Kodėl? Tyrimais netgi yra irgi tikrinta, kas yra autoritetas ir kaip vaikas renkasi autoritetus. Vaikas renkasi autoritetus, ten sudėtingas tyrimas, aš nesileisiu čia į ilgas labai kalbas bendrais bruožais. Vaikas patiki žmogaus autoritetingumu, vertindamas to žmogaus adekvatumą. Kitaip sakant, jisai sako, kad tai įdomu, bet tai niekada nebūna įdomu. Neadekvatus. Come on, neadekvatus. Bet tai subjektyvu. Ir vaikas renkasi autoritetus subjektyviai. Neobjektyviai. Kad Nyčia tai yra, Heideggeris tai yra, Konfucijus tai yra, nu, daro tave individu. Nedekvatu. Tai subjektyvu. Tiesiog, vaikas nepasiruošęs, ne tas momentas, ne tas laikas ir viskas. Vaikui per sudėtinga ir informacija. Matot, tokie dalykai kaip Laozi, kažkokie ten tokie, žinot, suploti vienu delnu, nu, reikia tikrai smegenyse tokių neuroninių jungčių, kurios galėtų apsvarstyti, apmastyti tokias abstrakcijas, absoliučiai abstrakcijas, suvesti galus, metaforas, analogijas kažkokias tai suprasti. Juk tai yra sudėtingi dalykai. Tai sudėtingi dalykai. Tam reikia tikrai, tikrai išsivysčiusių smegenų. Ir vaikas, jeigu dar negeba šitaip abstrakčiai mąstyti, viskas, jam pakimba Windows'ai ir jis supranta, kad čia kažkokia tai pieva.
ir praranda susidomėjimą, akimirksniu praranda susidomėjimą. Bet jeigu vaikas yra ūktelėjęs, jeigu tai yra paauglys ir mes jam perskaitam sentenciją kažkokią, tai ir žmogus palinksi galvą ir sako, įdomi mintis, jis ją sugebėjo suvirškinti. Laikas, reiškia. Laikas, galbūt. Jo, galima jam paduoti tą knygą, bet vis tiek vaikas greičiausiai, aš nežinau, skaitys ne Konfucijų, o kokį krikštatėvį greičiau. Nu, čia knyga, tai knyga. Jo, bet tai yra suprantamiau, tai kelia įspūdį, ten mąstyti daug nereikia. O Konfucijus... Po to auklėtoje pakvies, kad jis jau tapo Dono Karlionio pogalais. Ja, o Konfucijus mus formuoja kaip asmenybės ir mes atrandam ten kažkokį išsigelbėjimą, bandydami suprasti, kodėl tas gyvenimas mūsų pogalais toks sunkus. Vaidai, būreliai. Ką daryt su būreliais? Sakyt, kad einam į krepšinį, einam į futbolą, einam į kovos menus, ar paklaust. Bet jeigu paklausi, jisai net nežino, kas yra ten karate, boksas... futbolos krepšinis. Ką daryti? Mhm. Ir kiek laiko, jeigu, pavyzdžiui, nepatinka vieną dieną, antrą, savaitę, mėnesį, du, tris, kiek galbūt po mėnesio pradės patikti, nes pradės jisai kažką tenais jau nuveikti gerą, ta prasme, jisai jau supras, kad kažką išmano ir jeigu treneris sako, darom tokį pratimą, jisai jau pradeda atlikinėti įtinkamai ir tada jį pagiria. Vaikas, kad turėtų motyvacijos būti būrelėje, dalyvauti būrelėje, lankyti jį, nuolat skirti tam laiko. Vaikui turi būti koks maždaug 15-16 metų. Vaikai maži, jie eina į būrelius tik todėl, kad ten yra smagu. Jeigu su vadovu viskas gerai, jeigu su kitais draugais būreliai yra viskas gerai, ten yra smagu, nėra nuobodulio kažkokio tai, nenuobodu, tada vaikas greičiausiai eis. Tai visada dilema leisti būrelį, neleisti ankstyvuoju ūkdymu užsiimti, neužsiimti. Vieni sako, kad tai skatina smegenų, stimuliuoja smegenų raidą. Kiti sako, kad iki 7 metų, pirmam 7 metai iš vis nereikalingi jokie būreliai, jiems reikia žaisti. Kitaip sakant, vaikas turi kurti taisyklės iki 7 metų. Žaidimo taisyklės, žaidimą kurti nebūtus dalykus, kūrybingumas. Kitaip sakant, turi būti pirmoje vietoje. Uh-huh. O kai tik vaikas ateina į būrelį, jam pradeda sakyti, ką daryti, kaip daryti ir neleidžia kurti taisyklių. Tai nėra gerai, taip sakoma. Tai aš sutrumpintai, supaprastintai tą perduodu idėją. Jeigu turi galimybę vaikas žaisti, tegu žaidžia iki 7 metų. Jeigu vaikas parodo kažkokį susidomėjimą, kažkokią tai specifinę veiklą, kodėlgi nenuėjus, kodėlgi nenuvedus. Treneris labai gerai mato. Kai ateina vaikas ir jisai parodo kažkokią koordinaciją, ar tai būtų muzikos treneris, muzikos mokytojas, ar ten karate treneris, kiekvienas iš jų mato žmoguje potencialą labai greitai. Ten plika akimi galima pamatyti. Bet man teko treniruoti daug vaikų ir aš mačiau vaikus turinčius duomenis, fizinius duomenis, koordinaciją, bet jiems nebuvo įdomi filosofija kovinė kaip tokia, arba neaktuali tuo metu. Galbūt po 5-7 metų taps aktualia, jeigu jisai supras, kad jis nori apsiginti, galbūt jis nori sustiprėti būtent šitoj srity. Bet dabar vaikas turi duomenis, bet jisai nenori. Ir jeigu jisai nenori, bet turi duomenis, mes visada vargsim. Vaikas vargs ir mes vargsim, jis neturės motivacijos, jis nenorės eiti, mes nuolat turėsim papirkinėti jį, kas nėra pagidaujama, arba nuolat įkalbinėti, arba grasinti, arba atimti kompiuterį, arba, vienu žodžiu, vargo vakarienė. Tai būreliuose turi būti smagu vaikam pirmiausia, kad jie į juos eitų. Bet kiekvienas, pavyzdžiui, 7-metis, 10-metis turi kažkokį tai talentą. Vienam yra skirta grot muziką, kitam dainuot, kitam šokt, kitam aerobiką užsiminę, dar kažko. Turi duomenis, fizinius duomenis, psichinius duomenis. Profesionalus sportas reikalauja darbo, sunkaus darbo. Aš bet galbūt profesionalus... apie talentus. Galbūt jo. Kažkas yra gabus matematikoj, kažkas gabus krepšinėje. Taip, bet reikia darbo įdėti. Bet absoliučiai kiekvienas turi kažką savyje, tik tai reikia atrasti, ne? Kiekvienas yra... Kažką turi skirtingo lygio. Kažkam tai gali dabar mažumiai gautis, spardyti kamuolį ir visai neblogai, bet tai nereiškia, kad tai yra talentas viskas, tai jau jisai taps žvaigždė. Kitaip sakant, mes talentai iki tam tikro lygio. Kai tėveliai pamato, kad vaikui kažkas tai sekasi konkretaus, gerai sekasi ir jeigu jisai pasimokytų, jam dar geriau sektųsi, tėveliai papuola į spastus. Kodėl?
jie nori dabar padaryti viską, kad tas talentas pražystų, kad vaikas prišlifuotų ir kad tai ateityje jam duotų kažkokius tai kažkokius rezultatus. Aš esu tokių pažiūrų, niekam neperšu jų, tiesiog dalinuosi ir kai kuriuos padrasinu, nesiplėšyti dėl vaikų talentų. Nesiplėšyti. Nebūtinai tie talentai bus būtent tie, kurie uždirbs vaikam pinigus. O ta šlovė, tos scenos pasaulinės, kokia to vertė? Kokia to vertė? Tie žmonės, jie vargsta nuo to šlovės, vargsta nuo pinigų, vargsta nuo pačių savęs puikybės, savosios puikybės. Tai visame kame turi būti kažkoks saikas, kažkas pasverta, labai labai pasverta. Ir galų gale vaikystė, jinai turi būti nerūpestinga. O kad talentas pastebėtas galėtų mus padaryti žvaigždė, reikia rutininio darbo. Kasdien. Kasdienio darbo, nuobodaus, gimnastika, baletas. Taigi yra nuo 4 metų talentai turi šlifuoti bukai per ašaras, per neapykantą viskam, griežti instrumentų kažkokiu tai pianinu groti. Juk koks vaikas nori sėdėti prie pianino, o ne pažaisti lauke. Nu gerai, pažaisti lauke nieks ten labai dabar nebenori. Bet kažką tai paveikti kitko. Dėl to aš po klaustuku palikęs esu šitą. Tik tai nesakau tėvam nedarykit to, nesakau tėvam darykit tai. Aš sakau gerai, pasverkit kainą, kurią sumokės vaikas. Ne jūs, o vaikas. Praradęs vaikystę, džiugėsi užsiemimo. Kai kurie vaikai, jie dėkoja savo tėvam. Sako, aš dėkoju savo tėvam, kad tuo metu, kai aš nenorėjau eiti, jie mane spaudė, vertė, bet tu dėkoji tik dabar, po 30 taip, metų. Taip, taip. Ir vėlgi, pavėluota išmintis, tu dabar dėkoji, nes tu uždirbai šlovę. Nu, arba ten išugdė discipliną, dar taip, kažką ten. Bet tu neturėjai tos vaikystės, tu neturėjai to visiškai tokio, kaip sakyt, nerūpestingo žaidimo galimybės. Dar begalės dalykų, kurių neturėjai už tai, tu negali padėkoti, nes nežinai už ką dėkoti. Tai čia viskas gyvenime yra taip, na, nepaprasta dėl to, kad praėjus tam tikrą gyvenimo etapą, mes tik tada suprantam, kas blogai, kas gerai buvo padaryta. O tuo metu mes darom ir tai visada yra avantiūra. Gyvenimas yra avantiūra. Kai mes su savo gyvenimu kažką avantiūristiško darom, yra viena. Kai mes su vaikais darom kažką avantiūristiško, tai jau yra kai kas kitko. Mes formuojam kito žmogaus gyvenimą. Taip, taip. Ir turėtume atsižvelgti tai, kiek jisai pasiduoda tam, o kiek jis rodo pasipriešinimo tam. Ir tėvam visą laik tenka tokia nelengva dalia neperspausti, bet vesti. Mano vyriausias sūnus, jisai sportavo ir rodė gerus duomenis ir karts nuo karto jisai patingėdavo, sakydavo, man ko tai koja skauda, pilvas skauda, ko tai galva skauda, neįsiu į treniruotę šiandien. Ir aš sakau, sūnau, nu, jeigu blogai jautiesi, tu nueik į treniruotę, nu, nesportuok, bent jau pasidėk, pažiūrėk, bet eik, kelk užpakalį, rodyk valią, nu, galėsi nesportuoti, bet nueik, tu turi, nes nu, toks susitarimas yra. Parodyk valią, parodyk tam tikrą discipliną, ko nėra pas žmogui, jis linkęs daryti kompromisus, bet jisai skambina man ir sako, aš gal pabūsiu, o aš sakau, gal tu nepabūk ir duodu savo jėgos jam, nes jam nuo savos jėgos neužtenka. Darau šiokį tokį spaudimą. Ir dabar taip, ačiū Dievui, ačiū, kad tu taip darei. Bet tuo metu, kai aš dariau, aš nebuvau tikras, kad jis man dėkos. Avantiūra. Toks all in buvo. Vabank visiškas. Taip, bet avantiūra. Tai yra avantiūra. Aš nežinau, aš mačiau duomenis, aš maniau, kad tai jam yra naudinga, bet vaikas pats, jisai nueidavo į treniruotę, jis jau džiaugdavosi, kad jisai nuėjo. Po treniruotės jis džiaugdavosi, kad joje buvo. Taip. Po viskam. Dėl to aš labai, labai gerai suprantu vaikus ir save prisimenu, kaip sunku yra peržengti save patį, savo tingulį, norą kažkaip tai praleisti smagiau laiką. Nu, smagiau tai reiškia patingėti, pavėpsoti, pakėpsoti, televizorių pažiūrėti, ten,
ten kokį kotletą pritaliko suvalgyti ir tai yra smagiau, negu peržengti ribą, eiti, prakaituoti, vargti, bet po treniruotės aš visą laiką būdavau apdovanotas, pats save apdovanojęs. Aš sugebėjau, įveikiau, aš galiu ir aš vaikams savo sakydavau, po treniruotės jūs visada, nu, nebent būsiu visai nepataikęs, bet jūs visada pajusite, jog esate patenkinti tuo, kad įveikėt. Ir tai akmenėlis prie akmenėlio konstruos, statys, kaip kažkokį statinį jūsų tą valią, disciplinos jausmą ir taip toliau. Bet reikės peržengti tą ribą. Ir kartais mes padedam peržengti tą ribą. Vaidai, du dar svarbus labai man klausimai. Numeris vienas. Septynmetis prieina ir sako, tėti, nupirk man iPhone'ą. Ką daryt? Nu, pavyzdžiui, išgaliu aš jį nupirkt. Tiesiog pirkt ar sakyt, susitarkim, tą ir tą padarysi, tipo užsidirbsi ir tada aš tau nupirksiu tą daiktą, kurio tu nori. Aš manau, kad iPhone'as vaikui yra nereikalingas 7 metų. Ok, dviratis. Ok, čia jau kas kita. Čia jau kas kita. Dviratis yra sportas, tai yra reikalinga. Gerai, kad vaikai įdeda savo nuosavų pastangų į dalykus, kuriuos jie nori įsigyti. Tai reiškia, kiek kainuoja, kaip jis gali užsidirbti, kaip jis gali susitaupyti, kiek jis gali per gimtadienį gauti. Tokie dalykai, jie yra gerai ir pasakysiu, kodėl. Tai sukelia tam tikrą įtampą prieš gaunant daiktą. Kitaip sakant, daiktas turi turėti kainą. Laiko kainą. Taip. Kad išlaukti, žinant, kad aš tikrai to noriu, tikrai šito noriu, besivadovaujant impulsais, o noriu dviračio, pamačiau, vat mano laipnės draugas, ką tik nusipirko dviratį, aš irgi tokio noriu, pykšt ir aš jau jį turiu. Ir pavažinėjo vieną kitą dieną, žiūrėkiau, ne, aš noriu riedlentės, nes pamačiau kažkur tai riedlentę. Norai, jie reikalauja laiko, kad juos suvirškinti, apvirškinti, suvokti, susivokti, susiprasti, ar tikrai dviračio, gal riedlentės, ne, gal neriedlentės, gal riedžio, gal to, gal ano. Kol mes neturim daiktų, mes esam laisvi turėti juos visus. Bet kai jau turim daiktą, ups, jau tada aš nebegaliu turėti kito daikto. Be to aš esu už tą įtampą, nes vaikus tai moko gyvenimo atsirinkti prioritetuose, kas yra svarbiausia man, ir moko laukti, labai svarbu yra išmokyti vaikus laukti, nes šiandieninė karta mūsų, paauglių karta, jinai nebeturi šitos dorybės, kantrybės, jie nemoka laukti. Tai kreditų nieko vaikų neduoti, štai tau dviratis, bet tu pasižadi visą mėnesį mamai padėti plauti indus. Atvirkščiai. Pirmą visą mėnesį plauni indus ir tada juos uždirbi tą dviratį, nes jeigu gavo dviratį, tai po to kankinsite su pareigomis. Todėl, kad vaikas nebemotyvuotas yra atlikti tų pareigų, kitas dalykas, savikontrolės trūksta, savimotyvacijos trūksta, visko trūksta ir jūs vėl susidursit su jo nebranda ir vaikiškumu ir vargsit. O dabar jokio vargo, tiesiog nori dviračio, tu turi rasti savį jėgų. Ir įdomiausia, kad vaikas būtent dabar, vat, kai jis turi užsidirbti, nu, indų plovimu, paimkime. Taip, taip, taip. Mėnesį indus plauti ir tada tik tai gaus dviratį, jisai auga kaip žmogus, plaudamas tuos indus. Nes jisai kiekvieną kartą vis turi ieškoti savį jėgų, prisiversti, padaryti kai ką, kas jam yra nebūdinga, tokia tam tikrą ambivalenciją patirti. Linkęs yra daryti tik malonius savo dalykus, o daro nemalonius ir darydamas nemalonų dalyką vis tiek tęsia jį daryti, nors tai prieštarauja jo esybei. Nenoriu to daryti, bet darau. Nepatinka tai daryti, bet darau, nes kažkur toliumoj yra atlygis. Mhm. O kai to atlygio nėra, daryti nemalonius dalykus, kurie man nepatinka, nėra jėgų. Nėra jėgų. Suaugę žmonės dar gali kažkiek tai veikti kitaip šiek tiek, bet jeigu atvirai, pažiūrėkim, jeigu tolumoj nėra atlygio, mums labai sunku yra mobilizuotis. Labai sunku. Nu, taip, netgi būdant suaugusi. Bet koks atlygis, ar tai piniginis, materialus, ar kažkoks psichologinis atlygis, moralinis, jis visada kažkur prieš akį yra. Jeigu jo nėra, mums sunku imtis kažką tai daryti. Labai sunku. Taip ir vaikam. Dėl to aš sakyčiau atvirkščiai.
Dažnai tėveliai pasakoja apie tai, kad duoda kreditą kaip bankė, po to man turėsi atidavinėti, dar kažką tai. Ir visi patiria nesėkmę. Aš galiu jau drąsiai sakyti visi. Bet tai mes ir skatinam ir propaguojam, kad jisai ir suaugęs tą patį darytų. Noriu automobilio, dabar, o po to... įsigyk jo, po to tik nemokėsi. Ir... Taip, aš irgi apie tą patį galvoju, kad vaikai išmoktų laukti, reikalinga tam, kad ateity jie nepultų ant daiktų, kad jie iš pradžių kauptų arba įvertintų galimybės, arba galų galia bent jau susilaikytų nuo to daikto, kuriam laikui, kad gerai apgalvotų, kad turėtų tuos stabdžius. Vaidinu ir dar vienas klausimas, toks turbūt visiems rūpintis, bet mažai kas kažką daro, sakykime, arba kažką tinkamai daro. Kelių metų su vaiku, nesvarbu čia berniukas ar mergaitė, pradėti kalbėti apie seksą, apie lytinius santykius, paaiškinti. Tada, kai jie užduos klausimus tokius. Jie užduoda labai anksti. 5-6 metų vaikai jau drąsiai gali užduoti klausimus, iš kur aš, kaip aš gimiau. Ir čia nemeluoti, nepasakot apie gandrus ne, kopūstus? Ne, nemeluokim. Kam? Kažkokį tai vadovėlį įsigyti ir parodyti lytinius organus, kas kaip... Fiziologija iš tiesų jinai nedomina vaikų labai taip smarkiai. Principiniai dalykai yra pakankami, principiniai dalykai. Tai iš kur aš iš mamos pilvo? Taip, iš mamos pilvo pirmiausia. Taip, kokiu būdu aš išlindau? Taip, tada mes galime jau pasakoti apie fiziologinius skirtumus tam tikrus vyro ir moters. Taip, kodėl ne tėtis gimdo, o mama gimdo. Vaikam į tuos klausimus atsakinėjant nerūpi labai, labai sudėtingi, gilus atsakymai. Jiems užtenka tiesiog, va taip ir taip yra. Jiems užtenka ir jiems pakanka jau to. Jiems pakanka to. Nėra laiko tinkamo. Va dabar prisėskim, pašnekėsim apie tai. Vaikas gali būti nepasiruošęs, galim mes dėmesį jo prikabinti bereikalingai per anksti prie šitų dalykų. Nesutaria. Šiaip vat, specialistai, kurie vat, tokiais klausimais bando atrasti atsakymus, jie nesutaria iki galo. Yra tokių ideologijų, kur mes jau 4 metų vaikus būktai turim prie to pratinti, aiškinti, rodyti ir skatinti netgi savo kūno pažinimo. Nereikia nieko skatinti vaikai, kuo puikiausiai jie savo kūną apsičiupinėja, mums nematant ir domisi juo darželėje, domisi ne tik savo kūnais ir kitų kūnais. Ir tu man parodi, ką turi, aš to parodysiu, ką aš turiu. Ir tai vyksta ir gazina tėvus, auklėtojas kviečiasi po to mane į darželį, pašnekėkim, kas čia darosi. O čia darosi pažinimas. Čia pažinimas, nereikia to sureikšminti, nereikia apie tai labai daug kalbėti, tik tai, kas yra svarbu, kalbėti vaikam apie kūno neliečiamumą ir intimumą ir apie drovėjimąsi. Ta prasme, kūnas turi būti pridengtas, jisai vaikas turi drovėtis, nu, ką reiškia turi. Yra gerai, kai vaikas drovisi. Tai yra gerai. Ir galime pamatyti, kaip pavyzdžiui, 6 metų vaikas jau drovisi savo nuogumo, 7 metų vaikas drovisi. Tyrimais Europoje darytais skirtingose šalyse yra atrasta, kad maždaug nuo 8 iki 12 metų šitame laikotarpyje jau reikėtų vengti nuoginėjimosi. Ta prasme, tėtis, mama irgi turi rodyti tam tikrą drovumą savo nuogo kūno, taip skatindami vaikų drovumą. Tai šiais, jeigu ten prie jūros važiuoja, prie ežero, jau būtina užsidėti maudimuką geriau berniukų mergaitei. Geriau. Kad net nematytų tėvų duše vonioje kažkur, ne nuogų. Taip, taip yra kalbama. Nuo 8-12. Yra idėjų įvairių. Pavyzdžiui, berniukas berniukui, nu tai neturi kažką ten jis labai smarkiai slėpti. Nu, aš pats 3 berniukus turiu, tai at, sumažuoju, pavyzdžiui, jeigu jau mes maudomės, tai mes ir maudomės. Bet aš jau pastebėjau, jau 6 metų jis pradėjo drovėtis ir pradėjo dangstytis rankšluosčiu. Jau per kambarį perbėgti iki rūbinės, sakykim, pasimti ten kažkokias kelnaitės, jis jau šiaip savo nebėga, kaip kūdikis atvirai nesusimastydamas. Jis jau arba dangstosi, arba su rankšluosčiu. Ir aš suprantu, kad atėjo natūralus jausmas jo, kad yra vietos, kurios nedemonstruotinos yra. Nors jisai niekada nėra gavęs mano paaiškinimų, mano pasiūlymų, mano kažkokiu tai pamokymu. Ne, tiesiog tai natūraliai perimta iš aplinkos.
nes ir aš, kaip sakyti, taip elgiuosi panašiai, prisidengęs, ir vaikas atėjo laikas ir jisai suprato, kad šitos vietos yra jos nedemonstruojamos, nedemonstruotinos, neliestinos, ir kas yra svarbu vaikam paaiškinti. Niekas be jo sutikimo negali nei liestis, nei žiūrėti, nei jo labiau fotografuoti, filmuoti, tai toliau. Tai yra jau tokie socialiniai dalykai, saugumo dėliai ir taip toliau. Bet tai nėra gėdos jausmas, tai ne gėdijimasis savo lytinio organo, tai yra drovėjimasis. Du skirtingi dalykai čia. Du skirtingi dalykai. Jo. Nėra gėda turėti vienokius ar kitokius lytinius organus, bet yra drovu juos demonstruoti nepriimtina mūsų sociume. Žinote, yra kultūrų, kur moteris vaikšto atviromis krūtimis ir niekas net nereaguoja. Taip. Lietuvoje tai prasėjus mes galim susilaukti labai, labai didelio pasisekimo. Tai kultūriniai dalykai, tai kultūriniai, bet mes gyvenam tokioje kultūriniai aplinkoje, reiškia, na, turim ir priimti normas tokias. Vaidai, tu turi parašęs kokią nors knygą? Ne. Kodėl? Na, net nežinau. Kad tų knygų labai daug yra ir be manosios. Aš nemanau, kad aš propaguoju arba kalbu apie kažką, kas yra super unikalu, netikėta, dėl to kol kas dar to nepadariau. Tai gal gali tada parekomenduoti ir galbūt trim etapais tada prieš gimdymą arba gimdymo metu, ten sakykime, nuo 0 iki 1 metų, nu, galbūt iš karto tai šitą temą galbūt kažką iš autorių rekomenduotum. Yra tokia knyga, kur ir mano yra pasisakymai, aš kaip bendraautorius, ten daug specialistų yra pasisakę, tai yra Pipliotira. Pipliotira, taip ir vadinasi. Vyresniem vaikam, na, aš net nežinau, tiksliai pagal amžių, jau kai vaikai išauga jau tą pirmą septynmetį, ten po to jau bendrieji bendravimo dėsniai. Tai tų knygų yra įvairių, ir auklėjimas be dramų. Lietuvių autoriai ar užsieniečiai? Užsieniečiai. Auklėjimas be dramų. Neprisimenu autoriaus. Auklėjimas be dramų galima surasti. Nepraraskime savo vaikų. Gordono Neufeldo yra knyga, čia jau paauglystėje aktualiau yra. Na, yra tų knygų keletas, kurias galima perskaityti. Man labiausiai patinka ne tos metodinės knygos, o tokios, kurios paliečia giliau pačią sampratą tėvystės. Tai viena iš tokių knygų ir autorių yra Alice Miller, Gabaus vaiko drama, Kūno maištas, dar kelios jos knygos. Viena iš sunkesnių knygų yra knyga, kuri vadinasi Stipriau už neapykantą. Timo Ženaro, dabar leidimas naujas yra, aš nustebau, tai senoka ganėtinai knyga. Tai sunki labai knyga, sunki dėl sunkaus autoriaus likimo. Jis sukrečianti ir kartu sudėliojanti kai ką į savo vietas. Kalba eina apie požiūrį į vaikus, į vaiką, į jo poreikius ir kaip mes galim, ką mes galim padaryti, kad na, vaikų, jau esantiems suaugusiais žmonėmis, kad jų būtis būtų neapsunkinta vaikystės traumomis, potyriais, patyrimais, iškreiptais, iškreiptų mąstymų ir visokiausiais kompleksais, o kaip tik, kad tas žmogus būtų atviras, kad jis būtų nuoširdus, tyras, autentiškas. Tai va tokie va autoriai, tokios kelios knygos, sakyčiau, galėtų būti perskaitytos ir jos gali duoti nu, kažkokų tai postumių. Kas mėgsta skaityti, kas domisi tą temą. Vaidai, įsivaizduok situaciją. Turėtum galimybę ir turi galimybę pasibelsti į kiekvieną absoliučiai tėvą ir mamą, į tėvus. Ką tu pasakytum kiekvienam pasaulio tėvui ir mamai? Koks paprastas klausimas ir kaip sunku rasti tuos žodžius. Net nežinau, atrodo ir tą norisi pasakyti. Žiūrėkim dažniau vaikam į akis. Va, ką aš norėčiau pasakyti. Tada ir bendrauti taptų lengviau, ir norėtųsi bendrauti. Ir jo, žiūrėkim dažniau vaikam į akis. Išgirskim, kai jie mus kreipiasi. Kalbėkime su jais ir žiūrėkim jiems į akis.
Čia toks labai, labai nemetodiškas patarimas kažkoksai, tai toks kaip, žinot, mylėkit savo vaikus. Sunku mylėti savo vaikus yra. Labai sunku juos tiesiog paprasčiausiai nuoširdžiai mylėti. Tikrai tai yra sunkus darbas mylėti savo vaikus, nes mums pirmiausia norisi juos auklėti, o ne mylėti. O iš tiesų taip, taip, reikėtų juos mylėti, priimti tokius, kokie yra, stebėti juos, klausytis, ką jie sako, galvoti, kaip jiems tai atėjo į galvą, klausytis jų pasakojimų, jų nuomonių, tylėti ir klausytis ir žiūrėti į akis. Vaidai, ačiū, kad skiriai šitą laiką, nežinau, kiek čia 1,5 valandos. Aš labai tikiuosi, kad tavo viso to darbo, viso to dešimtmečio dėka ir dar kiek metų tu dirbsi, kiek metų, kiek dešimtmečių skirsi šitai sričiai, šitai sferai. Aš tikiuosi, kad tavo darbo dėka mažiau ir mažiau bus sugadintų likimų, sugadintų vaikyščių, galbūt kažkokių tai neatskleistų talentų ir daugiau pamatysim vaikų dabartinių, kurie dar net negimė, besišypsančių. Ačiū tau labai. Ir tikiuosi, kitą kartą nereikės 2 metų, kad kas nors iki tavęs desibelstų. Prašom. Ačiū tau labai. Aš jums sakiau, nu pasakykit, ar aš buvau teisus ar ne. Jeigu parašyt bent vieną komentarą, parašykit tiesiog dar kartą komentaruose. Ar aš buvau teisus ar ne, kada sakiau, kad šį video privalo pamatyti absoliučiai kiekvienas Lietuvos ir pasaulio žmogus. Aš jums sakiau, kad bus ir naudinga, ir įdomu, ir įtraukinti. Viskas bus, viskas buvo. Tiesa ar ne? Ar aš jūs apgavau, ar aš buvau teisus? Draugai, kada podcastas tikrai nėra stiprus, aš to nesakau, bet šis podcastas yra vienas stipriausių. Dar kartą, draugai, primenu, kad yra 5 prizai, knyga, audio knyga, konsultacija, Life Academy narystė, bet koks seminaras, reikia paspausti nykštį į viršų, reikia pakomentuoti, pasidalinti būtinai su savo draugais ir draugėmis ir skleidžiam, žinokit, per visus formus, per visas grupes susijusias būtent su vaikų auklėjimu, su santykiais, su meilė, su gerom emocijom. Ir reikia prenumeruoti mano kanalą. Viskas. Ačiū jums, draugai, tikrai, tikrai, tikrai. Sekančiai savaitėje esu paruošęs jums labai įdomų podcastą. Nustepsit, kas bus jos svečias. Draugai, šiemet mes privalom pasiekti su jumis 100 000 prenumeratorių YouTube. Like, komentuot, pasidalint ir prenumeruot kanalą. Ačiū ir geros jums likusios dienos. Iki.